sukrėtė ne tik mūsų krašto pedagogų, kultūros bendruomenę, bet ir daugelį savivaldybės gyventojų. Buvo parašyti anoniminiai komentarai, kurie galėjo įžeisti asmenis, apie kuriuos buvo rašoma. Dedame ir dėsime visas pastangas, kad kaltinimai ir kaltininkai būtų nustatyti ir atsiprašome įsižeidusių asmenų. Leidinyje paskelbta, jog anoniminis patyčios į viešumą sklido iš Tauragės rajono savivaldybės tarybos švietimo, kultūros ir sporto komiteto pirmininkai Tauragės kultūros centro direktoriaus pavaduotojai Rimai Kancinaitei Latožienei ir jos sutuoktiniui Valdui Latožai priklausančios žiniasklaidos priemonės patalpose registruota IP adresu. Ar jūs galite pateikti medžiagą prie šito žmonės turėjimo susipažinti prieš komitetą, kad galėtume, sakykime, pasiruošti svarstyti šitą klausimą? Na, tai jūs norite kažką svarstyti, aš net nežinau, ką svarstyti. Mes... Kokią medžiagą prie šitą straipsnį? Mes esame, atrodo, išdėstėm šito dokumento. Man labai gaila, kad policijos darbuotojai, kurie pasirašo kažką, nelabai turi kompetencijų. Aš nežinau, į kokius klausimus aš jums turiu atsakyti, aš jau atsakiau savo pasisakymą. Ką iš principo net ta informacija, skaitykim, dėl tų negalėjimas iš policijos išeiti, tai iš principo turėtume mes policiją padavinėti į teismą. Ir aš esu už tai, kad nuosprendžius priima teismai. Jeigu noriu sužinoti nuomonę apie mano vedamą renginį, aš klausiu taip pat specialistų. Man nereikia skaityti anoniminių komentatorių nuomonės, bet čia yra mano pozicija. Aš priklausau tai kategorijų žmonių, bet tikrai sutinku, kad yra ir kitokių žmonių, kitaip manau, kuriems tai yra svarbu. Kad mes padarome sprendimą ir nuteisėme žmogų, net iki galo nesulaukė to finišo, kaip sakant, visos. Šiuo atveju tikrai niekas turbūt nenori nieko čia nuteisti. Jūs jau pasakėte, kad aš tai padariau. Ar jūs čia norėjau dabar, kad turėt filmavimo kamerą? Ne, tai net viešas asmuo gali pasakyti, kad noriu išgirsti, aš tikrai apie tai pasakysiu, nelabai turiu laiko ten sėdėti, pastoviai gilintis ar ten kas. Taip, pernešiu, bet iš jūsų, kada paaiškinsim žodžiu, tai bus sargybai. Tai aš taip turiu žodžiu. Gerai, o šiandien dabar gal pasikeitė jūsų nuomonė dabar, vis tiek mes savo komiteto. Jūs turime kažką atliekti ar provokuoti. Aš aiškiai pasakiau šito klausimu savo nuomonę, kad apskritai mes turim kalbėti. Aš labai džiaugiuosi, kad dabar atsirado žmonių, kurie atrasė mėgą policiją, kurie kreipėsi dėl to. Nes galbūt tai pagaliau užvers tą mūsų visuomenės pėdą, kad burbas pastoviai yra apdovanas, ypač tų žmonių, kurie kažką veikia. Tai žmonės, kurie nieko nedaro, jie nesuprato, bet tik kažką daro ir būna baudžiami dažniausiai tokius spaudimus, kurio, man atrodo, šioj visuomeniai. Ypač kalbant apie sausio 13-osios įvykius ir apie tą Lietuvą, kokią mes visi svajom turėtume, man atrodo, kad visi susidūrėtų.